Sveiki mielieji, sveiki brangieji, čia Tiško kanaliukas ir mūsų 8 laida YouTube kanale. Šiandien aiškinsimės, kas gali nustumti giliausią depresiją ar pakylėti į didžiausią euforiją. Kadangi Tiško kanaliukas jums pasakoja, kaip susitvarkyti gyvenimą pasitelkiant kalbą, pažiūrėkime, kuo čia dėta kalba ir kaip ji gali mums pagelbėti. Šįkart pakalbėsime apie tai, ką sako psichologijos mokslas, o kitoje mūsų laidoje pasakosime apie tai, ką šiuo klausimu kalba įvairiausios dvasinės tradicijos. Kad jau prakalbam apie tai, neapsieisim be vieno įmantraus psicholingvistinio, sakyčiau, termino NLP. Tai yra neurolingvistinis programavimas. Dažnai žmonės mano, kad neurolingvistinis programavimas yra tai, ką jam taiko kiti, bandydami juo manipuliuoti. Bet pagalvokime apie teigiamą šio reiškinio pusę. O ką, jei jį, neurolingvistinį programavimą, pritaikysime savo ir manipuliuosime patys savimi, kad pasiektume kiek įmanoma geresnį rezultatą. Taigi ir pažiūrėkime, kaip tai padaryti. Pirmoji ir ko gero svarbiausia NLP technika yra tikrovės žemėlapis. NLP kūrėjai Richardas Bandleris ir Jonas Grinderis atkreipė dėmesį į tai, kad sėkmingi žmonės mintis dėsto labai panašiai. Taip pat ir nesėkmingi žmonės mato pasaulį panašiomis spalvomis, tik žinoma tamsesnėmis. Taigi, NLPisto užduotis yra išgliaudyti, kaip žmogus mato tikrovę. Ir jeigu mato ją taip, kad būna ir geriau, NLP praktikas gali padėti susidaryti veiksmingesnį tikrovės vaizdą. Nepastebimai įpirš jums mintį, kad galima pasaulį pažvelgti ir perspektyviau. Na pavyzdžiui, žmogus nuolat savo kartoja, kad jam trūksta jėgų. O ką jeigu kartą per savaitę jis paskirs valandą sportui, pavažinės dviračių, pabėgios, paplaukios, pakilnos sunkumus, ar jam priimtina būtų tiek sumokėti už tai, kad turėtų daugiau jėgų? Antroji NLP technika vadinasi vertybių išsiaiškinimas. Tarkime, norime ko nors, norime milijono, bet kam mums to milijono reikia? Svarbiau pagalvoti ne tik apie tai, ko mes norime, bet ir kam mums to, ko norime, reikia. Ką tai mums duos? Galbūt tas milijonas mums užtikrins saugumą. Galbūt jis mus padarys svarbių kitų akyse. Na ir šioje vietoje NLP treneris prazonduos idėją, pasiaiškins, kad galbūt galima panašią būseną susikurti ir pigiau, vien tik pakeitus minčių eigą. O ką jei jaustumėsi labiau užtikrintas ateitimi dėl to, kad drąsiai ir ryžtingai darai tai, kas kuria ateitį? Gal ir moterims patiktum labiau, jei taptum drąsus jų akivaizdoje? Kaip matote, tai būtų ne tik pigesnis, bet ir patikimesnis būdas užsitikrinti, kad jaustumėsi ir apie save galvotum taip, tarsi banko sąskaitoje jau puksotų milijonas eurų, o dar geriau ir keli. Ir čia dar neaptarėme, ar tikrai tie pinigai sąskaitoje taip jau pakeistų žmogaus būseną, jei nepasikeistų jo vidinis požiūris. Be to, NLP mokslininkai nustatė, kad kai užsitikrini vidinį nusiteikimą jaustis taip, kaip norėtum, tai net labai padeda pasiekti ir išorinių tikslų, kuriuos esi užsibrėžęs. Na ir čia prieiname trečiosios su kalba susijusios NLP technikos – požiūrio keitimas. Arba, kaip NLP tai gudriau vadina, reframingas. Įsivaizduokite, sėdite Vilniaus ar Vienos operos teatre, laukiate spektaklio. Kol salėje dar dega šviesos, žinoma, dairotės aplinkui, geritės nuostabių interjerų ir taip toliau. Ir įsivaizduokite, staiga jūsų akis užkliūva už vienos vienintelės vietos palubėje, kur stinga vienos nedidukės plytelės. Iškart pasimiršta visas grožis, mintis sutelkėte tik ties trūkstama plytele. Taip dažnai ir gyvenime mąstome. Juk kiekvieno mūsų aplinkoje pilna ir laimių, ir nelaimių, ir palaimų, o mes susitelkėme tik į tas smulkmenas, kurių mums trūksta. Psichologai šį reiškinį vadina trūkstamos plytelės sindromu. Ir šį nelaimingais mus darantį įprotį NLP specialistai
keičia, paskatindami pamatyti tą patį visai kitų kampų. NLP mentorius pasiūlys nuliūdusiam pašnekovui įsisąmoninti, kiek daug puikaus jis turi savo gyvenime ir trūkumus matyti adekvačiau, tai yra kaip menkniekius, o ne kaip pačius svarbiausius aspektus. Jei žmogus sutiks, kad jo stiklinė 80% pilna, tamsios mintis kaip mat pasitrauks. Taigi, NLP teigia, kad yra kalbėjimo šablonai, kurie mus varo į depresiją. Ir lygiai taip pat yra šablonai, kurie mus kelia į euforiją. Pirmiausia, NLP praktikui parūps, jei nuolat kartojate žodžius man, manęs, su manimi. Visa tai, kas rodo susitelkimą į save. Jei šiuos žodžius nuolat lydi kategoriški apibendrinimai tokie kaip visada, man niekada, niekas manęs, tokia kalbėsena rodo, kad žmogus yra depresijoje arba slenka ją. O priešinga kalbėsena, į kurią jūs mėgintų ištraukti NLPistas, būtų susitelkti į aplinkinius, nemalonumus ir nesėkmes vertinti tik kaip išimtis ir pastebėti, kiek daug nuostabaus esama aplink mus. Toks žmogus daug kalbės apie kitus, dažnai varto žodį mes, atkreips pašnekovų dėmesį į tai, o kasgi nuostabaus yra aplink mus. Na ir jeigu tai darys dar ir įsitraukdamas vidumi, džiaugsis gyvenimu kaip vaikas, tai euforija išties garantuota. Taigi, daugiau nei 1 milijonas eurų laimės mums suteiks išganingos NLP technikos ir įprotis pastebėti visa, kas gera ir nuostabu mūsų pasaulyje. Aišku, kad nuostabiausia už vis pasaulyje yra Tiško kanaliukas, todėl kitoje laidelėje aiškinsimės, kaip pasitelkiant kalbą žmonės ieškojo laimės dar iki atsirandant NLP. Kalbėsime apie Hofetsheimą ir judėjiškus kalbos dėsnius. Žiūrėkite, bandykite ir jums būtinai pavyks. Iki.